Heart starts beating out my chest. Breath strains in and out. Fought this feeling long enough. Can't escape you now. Paskutinė diena, labas rytas, pusė šešių ryto, važiuoju Reikjaviką, šitas kampelis, tai tikras buvo išsigelbėjimas, rūbai sausi, galim važiuoti toliau. Kaip visada keli, jau rytas, man dar iki miestuko, kur išlipau už autobuso, 30 maždaug kilometrų, tai va, tai... Iki Reikjaviko dar man ten irgi bus atstumą. Šiam visą dieną minimo. Pasižiūrėsim, ką pamatysim, judant link Reikjaviko per nuo vakarų pusės. Tai va. Šita Islandijos vakarinė dalis, tai irgi galvota tiek vakar, tiek šiandien. Dabar tai lyjo, dabar nustojo. Žodžiu, irgi permainingai. Bet jau toj pasieksiu Borganės atgal, pasidarysiu pauzę ir varysim į Reikjaviką, tai jau. Viskas, pasiekiau miestą, pavyko išgyvenčias. Kelias naktis, nes buvo lietaus, buvo ir vėjo, aišku, silpnesnis, dabar irgi šiek tiek buvo jo pavykęs planas patraukti į vakarus. Va tam automobilį, ką tik pravažiavo amerikonai, kur vakar susitikau su jais. Taillight was broken before we started. He did? Yeah. Oh. It was broken before we even started. Oh, I didn't know that. Call an oil. Yeah, it's a weird size. Oh, this might do it. This might be the one. I'm so sorry to keep you out here. No problem. Labai gaila, kad čia kol esu nesimato kalnų, nes čia aplinkui kalnai ir turėtų labai gražiai matytis, bet... Deja, tai ką, dabar į Reikjaviką yra vienas tunelis, kur dviračiam negalima, tai man bus ilgesnis atstumas, tai reikia jau judėti. Padariau pauzę, pavalgiau, reikia važiuoti. Islandija yra du tuneliai, per kuriuos negalima važiuoti su dviračiu, tai yra vienas šiauriniai dalykai, ten aš važiavau su autobusu per tą vietą, ir vienas pietiniai dalykai, tik va dabar. Tai tiesiai aš negaliu važiuoti, kadangi bus tunelis ir per jį negalima, nors reikėjo vykas už 50 km, tai gana jau arti. O aš turėsiu apvažiuoti vat, visą šitą įlanką, aš tik tada išlysiu čianai, ir į Reikjaviką. O šitas tunelis 6 km ilgio. Tai va, tai taip gaunas, kad dabar šiek tiek teks pasivažinėti, kas yra visai smagu. Nes atsiradęs šiek tiek didesnis matomumas, tai bus vainu pasižvalgyti po apylinkės. Kadangi važiuoju į svečius, nesinori baisiai užsivėlint.
gražus kelias, kuris reikalauja daug pastangų. Prieš Rykalnę. Turiu beveik 90 km, o iki Reikjaviko dar 80. Šituo aplinkeliu. Tai jau dienelė. Bus sunku. Nu jau viską suksimės ir tikiuosi bus neprašėję, nes dabar tai žiauriai varginanti atkarpa buvo labai graži, bet daug pastangų reikia, labai daug pastangų. Čia vėjo nėra. Čia gerai. Kas tai per įkalnę? Einu savo pusę, žiūrėkit, kaip iš čia atrodo. Į dangų pakilsiu. Užmyniau. Nu ką, iki Reikjaviko. Apie 40 maždaug liko. Nelengva šiandien. Sunki diena, gražus vaizdai. Paskutinės dienas visada sunkios. O kaip ten namukai stovė? Kelionę aš pasilikau pabaigai sostinę šį kartą. Dar keli tuoj tams iki sostinės apie 30, tai jau bus sutemę. Tai manęs laukia, tai stengiuosi jau kuo greičiau minti irgi. Įdomu, kada valgyt, labai noriu valgyt. Tiek numynę, vaikti savo reikia atsistatyti. Bus įdomu pažintis. Tai va. Matysim, nusiprausiu ir eisiu miegoti, nes labai labai pavargau, labai labai pavargus dabar. Tai lauk jau, taip seniai lovai nemiegojau, eikti savo, net keista. Nu va, jau matosi miestai, minam. Liko 15 km, jau kaip ir matosi. Tik tai, kad tikiuosi čia bus visą laiką nuokalnę, nes jau į kalnį užtenka šiandien, viskas jau. Reikėjo vykę. Čia labai smagus dvirtakiai. Tai va, manęs jau laukia. Tai eisim, pavalgysim, išsiprausim. Eisim agot ilsėtis. Šiandien virš 170 km, tai... Nu, kažkaip vienu metu buvo sunku, dabar vėl lengva. Pasidomu susipažinti.